Po pralaimėtų rungtynių Klaipėdos Neptūnui Dzūkija imasi permainų. Atsisakyti lūkesčių nepateisinusio amerikiečio Brandono Adamso bei serbo Nikola Radošičiaus. Amerikietis nežais Dzūkijos krepšinio klube dėl silpnos gynybos ir daromų klaidų. Nikola Radošičiaus atsisakyta dėl to, jog šis per daug mėgavosi individualiais veiksmais ir nesirūpino komandiniais. Artėja pirmosios Dzūkijos rungtynės namuose. Spalio 13 dieną Alytaus arenoje sulauksime Kauno Žalgirio. Tiems, kurie nenori laukti eilėse prie bilietų kasų, komanda platina abonementus visoms namų rungtynėms šiame sezone. Pradedam namų kovas jau spalio 13 dieną prieš komandą Žalgiris, todėl laukia gan įdomi dvikova prieš stiprią komandą. Ir jau nuo pirmadienio yra galimybė įsigyti abonementinius bilietus. Kaina tikrai nėra didelė, reiškia, į tribūnas visam sezonui kainuoja 80 litų ir į apačioje į parterius kainuoja 130 litų visam sezonui, visam Dzūkijos krepšinio klubo sezonui LKL lygoje, reiškia. Ir tai va, kokios privilegijos iš tikrųjų yra pagrindinė tai, kad sutaupote pinigų ir nereikės laukti eilėse, taip pat sutaupysite laiko. Šiais metais žaisime per visą aikštelę, reiškia, praeitais metais žaidėme tik per pusę aikštelės, todėl neišėjo išnaudoti visos sporto arenos. Tai tikrai, manau, išvysite puikų reginį. Abonementus galima įsigyti Alytaus sporto ir rekreacijos centre, pirmajame aukšte esančioje Dzūkijos komandos būstinėje, iki spalio 11 dienos. Pranešama, kad bilietai namų rungtynės tribūnose kainuos 6 litus, parteryje 10. Pensininkai ir vaikai iki 12 metų bus įleidžiami nemokamai.